gera, pavyko viskas, ką suplanavau ir net daugiau. Jeigu taip galima pasakyti, per tokį trumpą laiką, apie daugiau nei dvi savaitės, pamačiau tikrai daug. Buvau gerose mokyklose, labai gerose, kaip Florida State, kaip Duke didžiausia turbūt laiką praleidau. Teko, ko nelabai planavau, bet išėjo irgi pamatyti ir Šiaurės Karolinos, ir treniruotę, ir varžybas. Ir paskutinis buvo Torontas taškas, kur mačiau trejas rungtynės ir dviejas treniruotės. Tai mačiau daug ir esu patenkintas to. Iš tikrųjų, manau, kad buvo naudinga. Aišku, galbūt būtų buvę naudingiau važiuoti kitų metų laiku, rudenį, nes dabar ypač ten NCAA prasideda, kaip pas mus galima sakyti, play-offai, tai treniruotės vyksta truputį kitokiu režimu, daugiau nagrinėjama, taip kaip ir Europai prieš play-offus, pasiruošimas konkrečiom varžybom ir taip toliau. Šiek tiek, sakysim, lengvesnis, bet vis tiek buvo įdomu. Šiaip yra NBA neįprastas sezonas šis, todėl lokauto ir dabar grafikas taip, kad visos komandos žaidžia. Ir galbūt būčiau irgi, kitoks būtų sprendimas kažkur tai važiuoti, gal daugiau ir NBA pasižiūrėti, bet žinodamas, kad jie žaidžia, tai man buvo įdomiau įeiti į virtuvę. Tai, o dėl Lino, tai bendravom, kalbėjom, buvau pasisvečiuose. Šiaip jaučiasi neblogai, tik tai vis trūksta tų tokių dar kaip treniruočių, turbūt ar kažkaip. Ir jam gana sunku ir kartais ir ten daug kontakto, tai ir tų mėlynių būna. Ir viskas šiek tiek gal trūksta to laiko ir tų treniruočių dar papildomai, kaip čia pasakyti, sutvirtinta koja. Bet šiaip neblogai, va paskutinės rungtynės jis sužaidė gerai, rezultatyviai. Šiaip kol kas turbūt dar irgi taip, manau, kad iš vis po tokios traumos dažniausiai žaidėjai tą pirmą sezoną, jis toksai būna jiems netoks sėkmingas. Tai palyginus, žinant šitą, palyginus aš manau, kad Linas labai labai gerai atrodo. Kalbėjot apie rinktinę, ar gavot pažadą, kad Linas atvyks vasarą? Jokių pažadų neišgavinėjau, bet kalbėjom apie tai ir aišku, jisai galvoja greičiausiai, kad jo komanda neužtruks, sakysim, ilgai ten, neįs tolin kažkur tai. Nors linkėčiau, kad jiems taip, bet yra sunku tai padaryti, tai jisai, žinoma, bus laiko jam ir palisėti ir dar sutvirtinti, sakysim, tą koją ir jisai pasiruošęs žaisti rinktinį, kad padėtų. Iš arčiau pamatęs, kaip Deividas Dulkys atrodo, ar ne? Kokį įspūdį paliko? Taip asmenybė, kaip žaidėjas? Mačiau tas vienas rungtynės ten, kurias aš stebėjau su Duke žaidė, sakysim, jam nelabai sėkmingai susiklosti, kaip ir visai komandai. Manau, kad jie šiek tiek perdegėm, bet čia kitas reikalas. O šiaip įspūdį paliko labai gerą, bendravo su pačiu Deividu. Labai įdomus žaidėjas ir patiko, kaip jo užsispyrimas, tos tikslo siekimas. Labai, kaip šis sakyt, laukia turbūt tiek jisai, tiek ir aš irgi pasižiūrėti, kaip jis atrodys rinktinėje tuose pirmosios stovyklose. Jį, kaip visi žinome, kad jisai yra metikas, gerai gali pataikyti iš gerai mėto, sakysim, bet jį ten visi vertina dar ir dėl to, kad jis labai gerai gynas. Ir atletiškas yra žaidėjas. Taip pat įdomu bus pasižiūrėti. Treneri, kol jūsų nebuvo, iš tiesų krepšinio federacija gavo dar ir Brazilijos pasiūlymą, kad pasirengimą vykdyti pas jų pas brazilus. Kaip galvojate, ir sakė federacija, kad spręsit vis dėlto jūs, kurią poziciją pasirenkate, ar Hiustonas, ar San Paulas?
kiek aš žinau, yra dirbama abiem kryptim. Ir va, dabar grįžau ir sekančią savaitę sėsim, pažiūrėsim visus argumentus, visus už ir prieš, kur yra geriau, kuri bus geriau rinktiniai, pasiruošimui rinktiniai, ten apsispręsim tada, bus galutinis sprendimas. Bet ar yra, sakysim, kažkokia nuostata, kad nu, Hiustonas jau viskas sudėliota, yra Amerika, yra geros salės, kažkaip? Ne, tai aš sakau, kol kas galutinio tokio sprendimo nėra, bet aišku, Hiustono tas variantas toksai pirminis buvo. Aš noriu kol kas dar nieko nenoriu komentuoti, noriu išklausyti visus dalykus, gal aš kažkokio nežinau. Ir tada bus jau padėtas taškas ir nebesierzinsime, sakysim. Kalbant apie kandidatų sąrašą, galbūt jis jau yra galvoje, popierėje. Jis yra ir buvo visada, bet jūs ne to atėjote mane čia paklausti apie kandidatų sąrašą šiandien, teisingai. Gal nekalbam šiandien apie tą sąrašą. Treneri, gal būnant Floridoje, teko su Žydrūnu Ilgausku prasilenkti kažkaip? Taip, jisai atvažiavo irgi tas rungtynės, jisai, kaip žinote, skautų dirba dabar, žiūri žaidėjus ir po rungtynių mes nuėjom pavakarieniau kartu. Taip kad. Ir buvau susitikęs ir su Mindaugu Timinsku irgi svečiavausi pas jį namuose. Daug įdomių susitikimų. Ta pačia proga noriu padėkoti Kanados lietuviams, su kuriais bendravo daug ir ypač Stasiui Kuliavui, kur pas kurį ir buvo apsistojęs ir rūpinasi manim labai ir visai tai bendruomenė. Labai šiltai mane priėmė ir teko ten bendrauti ir po rungtynių. Tikrai labai geri įspūdžiai. Galbūt esat numatęs dar šį sezoną nukeliauti pas kažką į svečius? Na, pažiūrėsim, kaip čia susidėlios. Iš tikrųjų, ne pagrindinis tikslas nebuvo kažką tai lankyti. Aš norėjau pats kaip treneris pamatyti ir kitokį krepšinį, sakysim, galima pavadinti taip net kaip stažuotę, pamatyti, kaip dirba kiti treneriai, kaip dirba ten Amerikoje treneriai universitetuose. Ypač toks treneris kaip Kšiževskis. Ir todėl, kad aš buvau ten, būtų buvę neteisingai, jeigu aš būčiau tų vyrų neaplankęs ir su jais nepabendravęs. Tai man sutapo tie dalykai.